klausiau, kaip gražiai giedat ir pats net biškelį pagėdojau. Žiūri į tą žodį nuostabus, kuris mums nu, iš karto toks su grožiu asocijuojasi. Ir nuostabus viešpaties darbai yra iš tikrųjų. Bet tas žodis ne visada yra toks gražus žodis. Kai mes sakom, kad Dievas yra nuostabus, tai pirmiausia turim galvoti apie tai, kaip jis sukūrė pasaulį, kaip nuostabiai viską padarė, kaip viską sumastė, kaip nusprendė atpirkti tą pasaulį ir pravėrė raudonąją jūrą, vienas nuostabiausių jo darbų, stebuklų. Ir kaip per tą jūrą pereina žydų tauta sausomis kojomis. Ir kaip ta pati jūra paskandina faraono kariauną. Ir tai yra irgi nuostabus Dievo darbas. Nuostaba keliantis. Tai ta žodis nuostabus, jisai turi ne tik tą labai gražų aspektą, bet jeigu tu esi prieš Dievą, prieš Dievo valią, prieš Dievo planą, teks irgi susidurti su tuo nuostabumu, kuris nu, tragiškas, gniuždantis, kuris, žodžiu, sunkiai suvokiamas. Na, o šį vakarą aš norėčiau su jumis pasidalinti vieną psalmę. Kažkaip Dievas čia diktuoja per jūsų tuos klausimus, koreguoja ir mano planus. Planuoju vieną kalbėti, paskui staiga pranciškoniška dvasia padvelkia ir tada aš turiu jos klausyti. Tai noriu vieną psalmę iš šitos knygos, kuri man pačiam, sakyčiau, artimiausia psalmė, labai graži ir labai turtinga. Ir šios dienos kontekste, kalbant apie meilę, jinai labai tinkanti, tai yra 133 psalmė. Pasiklausykime jos. Žiū, kaip gera ir malonu, kur broliai gyvena vienybėje. Tai lyg brangus aliejus ant galvos, varvantis ant barzdos Araono barzdos, kol nuteka ant jo apdaro apykaklės. Tai lyg Hermono rasa, kuri krinta ant Ziono kalnų, nes čia viešpats teikia savo palaiminimą amžinai gyvenimą. Labai trumpa psalmė, bet iš tikrųjų labai turtinga ir prasideda žodeliu, kuris man buvo didelis atradimas. Hebrajiškai tai yra žodis hine, toks jaustukas, šauktukas, ištiktukas. Graikų kalboje tas žodis yra idu, kuris kyla iš žodžio orao. Tą žodį jau jums minėjau, jis reiškia matyti arba žiūrėti. Ir man patinka, kad lietuvių kalba yra tokia turtinga, kad sugeba irgi perteikti. Tas žiū yra nuo žodžio žiūrėti, trumpinys, bet kuris išreiškia vat, nuostabą, kažkokį tai tokį susižavėjimą. Kada jis pasirodo Biblijoje, tas hine, arba šitas žiū labai dažnai ir mūsų vertimai dėja, bet pasižiūrėjau daugybę atvejų, verčia pamatė, pažiūrėjo, neišreiškia to tokios nuostabos, tokio ištikimo. Keletą pavyzdžių, pavyzdžiui, Mozė gano vis ir žiū krūmas dega, nesudega. Taigi jį ištinka kažkokia nuostabas, smalsumas, jis eina pasižiūrėti. Abraomas sėdi po ąžuolu ir štai arba žiū, arba jaunimo žargonų kalbant vau, trys vyrai pasirodo, trys svečiai, ką paskui tradicija įvardyja kaip trejybė, ypač krikščioniška tradicija. Kai ištinka tas žiū, arba vau, arba štai, įvyksta kažkas, ko iki tol nebuvo, kažkas naujo. Mozei, kuriam 80 metų, kuris jau nieko nesistebi, vis tik tą kartą nustebo ir teks jau
priimti Dievo planą išvesti Izraelio tautą, kuri dar net ne tauta, paskui dykumoje jau taps tauta, subręs kaip tauta. Abraomui po metų gims sūnus, taigi tų svečių dėka, kuriuos jis priėmė ir kurie jam pranešė, kad lygiai po metų tu jau turėsi sūnų. Kažkas, kas perkeičia jų gyvenimus, įvyksta tai, ko iki tol nebuvo. Morkaus evangelija irgi, jeigu išimsim tą pirmą eilutę ir ją laikysim pavadinimu, tai tuomet prasideda ir štai aš siunčiu pasiuntinį. Taigi kažkas prasideda naujo, žodžiu, išganimo įvykio kulminacija, Kristaus įvykis. Taigi, kodėl tą viską pasakoju ir sakau, nes jeigu tai turi sukelt nuostabą, tai mūsų psalmė 133, sakydama žiū, kaip gera ir malonu, kur broliai gyvena vienybėje, turėtų kalbėti apie realybę, kuri yra visiškai kitokia. Ir kai tu staiga pamatai kažką gražaus, žiū, kaip gera ir malonu, kur broliai vienybėje sugyvena, netgi sakyčiau taip. Vadinasi, tikrovė yra kitokia ir iš tikrųjų, kai pasižiūri 132 psalmę, kuri yra tuoj pat prieš tai, pabandysiu čia surasti citatą. Gausiai laiminsiu jo maisto atsargas, kalba apie Jeruzalę, apie Sioną. Dievas duoda tokį pažadą, gausiai laiminsiu jo maisto atsargas, vargšus pasotinsiu duoną, jo kunigus aprengsiu teisumu ir jo ištikimieji šauks iš džiaugsmo. Vadinasi, gražus pažadas, bet yra tik pažadas, nukreiptas į ateitį, tikrovė yra kitokia, vargšai stokoja duonos, kunigai anaip tol neapsirengia teisumu, Jeruzalė nėra taikos miestas ir visi piligrimai traukia nepagarbinti Dievo, bet greičiausiai į kovą kariauti. Ir, žodžiu, tikrai Ziono kalnas nėra dar taikos miestas. Todėl ir stebina, ir stebisi pats psalmininkas ir Dievo žodis šiuo atveju stebina, kad nėra dar tos vienybės, nėra to sugyvenimo. Mums tai yra nuostaba keliantis dalykas. Ir aš galvoju, kad tarkim šiandien žiūrėdami žmonės į bažnyčią, ar jie nustemba, ar jie iš tikrųjų gali pasakyti žiū, kaip broliai vienybėje sugyvena. Dažnas kažkokiais keliais atsitiktinai ar kažkieno pašauktas užeina į bažnyčią, mišios labai gražu, liturgija gražiai gieda, bet jeigu prisiartina truputėlį arčiau, įeina į bendruomenės gyvenimą, ką ten pamato, ogi tą patį, ką ir visur kitur, apkalbos, konkurencija, kažkokie ten, nežinau, mėginimai priartėti prie kunigo labiau visokiais būdais, net ir lipant per galvas ar kitus nustumant, žodžiu, toks liūdnas vaizdelis. Ir Biblijoje irgi tos brolystės nėra labai daug. Jeigu pavartysim, tai pavyzdžiai, kaip broliai sugyvena, yra tokie. Kainas nužudo Abelį, Ezavas kėsinasi nužudyti Jokūbą už tai, kad atėmė iš jo pirmagimio teisės, perėmė tėvo palaiminimą gudrumu, ne kažkaip kitaip. Juozapą tą sapnuotoją, kuris erzino visus savo brolius su savo sapnais, įmetė į šulinį, norėjo ir nužudyti prieš tai. Nu, tų pavyzdžių, kaip kunigai nesugyvena tarpusavyje, konkuruoja irgi, kaip pasauliečiai juo labiau, galim matyti ir savo gyvenimuose. Taigi yra toks tikrai nuostaba keliantis dalykas. Tos kasdienės intrigos, nesugyvenimai yra norma. Išgirsti gerą žinią per žiniasklaidą yra nuostaba keliantis dalykas.
Jeigu šiandien staiga kažkas paskelbtų ne kažkokį skandalą, bet pasidžiaugtų kažkuo, visi sakytų, vau, kažkas čia negerai, kažkas, nu, tikrai nusteptume. O tai, kad ten korupcija, kad ten vėl eilinį kartą kažkas iš kažko kažką pavogė, žodžiu, mūsų jau nebestebina. Taigi psalmė ragina nustepti, bet dar daugiau jinai ragina mus pačius tapti tais, kurie stebina. Ir norėtųsi tikėti, kad šiandien arba iš vis po šios stovyklos išvyks kažkas nustebęs, ypač iš tų, kurie pirmą kartą atvyko, nepasipiktins tuo, kas čia vyksta, arba nepasakys, neprieis išvados, na kaip ir visur, taip ir čia, tik apsimeta šventais veidmainiai iš tikrųjų, bet išeis labai nustebę gerąją prasme. Kaip kūrė šitas įkvėptas psalmininkas šią nuostabią poemą, žiū, kaip gera ir malonu, kur broliai gyvena arba sugyvena vienybėje. Tai, kas priverčia nustepti, yra gyvenimas su kitais ir dėl kitų. Broliai sugyvena vienybėje. Ir čia labai svarbu suvokti, kad žavimas yra ne žmonėmis. Nesakoma, žiū, kaip gera ir malonu, kur broliai. Bet sakoma, žiū, kaip gera ir malonu, kur broliai sugyvena. Stebimasi pačiu sugyvenimu. Vadinasi, broliai yra visokie, gali būti ir nu, labai nekokie, bet sugyvena. Tai kelia nuostabą, kad skirtingi žmonės ateina į bendruomenę, visi labai skirtingi, pradedant amžiumi, išsilavinimu, kultūra, ekonominė padėtim, ir jie vis tik tai gali sugyventi, žavimasi pačiu sugyvenimu. Buvimas kartu psalmėje yra įvardyjamas dviem būdvardžiais, gera ir malonu. Ir tie būdvardžiai ne šiaip savo parinkti. Pirmiausia, dėl to, kad tai yra ir Dievo savybės. Vienas Dievas yra geras, sako Jėzus jaunikaičiui, kuris kreipėsi į jį gerasis mokytojau. Kodėl vadini mane geruoju, vienas Dievas yra geras. Čia irgi tokia subtilybė, iškės, arba tu tada suvoki, kad aš esu Dievas ir dėl to mane vadini geru. Arba, nu, bandai galbūt mane. Niekas nėra geras, tik Dievas. Ir taip pat tas žodis, jisai gali būti verčiamas, hebrajiškai tai yra tof, jis gali būti verčiamas ir gražus, ir brangus, ir nuostabus. Už visą tai tinka, aišku, ir Dievui. Ir kitas žodis yra malonus, naim hebrajiškai, mielas, meilus, malonus, žavus. Įvyksta tokia graži čia literatūrinė subtilybė. Su gyvenimui reikia bent dviejų žmonių. Pavyzdžiui, Adomui vienam nebuvo gera. Beje, čia irgi toje knygoje prašau, kad Dievas apie visą savo kūrybą sako, ir tai buvo gera. Pirmas skyrius, pradžios knyga pabrėžia, galiausiai apžvelgęs visą savo kūrybą, sako, ir tai buvo labai gera. Tuo tarpu, kai sukūrė žmogų, nepasakė, ir tai buvo gera. Dėl dviejų priežasčių. Viena, galbūt žmogus dar nebaigtas, anksti dar čia nu, gerėtis juo. Antra, galbūt ir dėl to, kad žmogui kaip tik antram pasakojime sakoma, žmogui nebuvo gera vienam. Nerado jis tarp gyvūnų, tarp paukščių ir gamtoje to, kas jį pripildytų, jam reikėjo kito žmogaus. Kito žmogaus, kuris būtų kaulas iš jo kaulų. Ir Dievas sukūrė moterį, sukūrė Ievą. Šitie du žodžiai, gera ir malonu, reikalinga ta pora, nes iš tikrųjų psalmininkas jau galėjo pasakyti, žiū, kaip gera, kur broliai vienybėje sugyvena. Ir to pakaktų tai idėjai, nuostabos idėjai perteikti. Bet jis sąmoningai renkasi du būdvardžius, nes
vienybė ir broliai arba bendruomenė negali būti vienas, ten turi būti mažiausiai du. Taigi jisai sako, žiū, kaip gera ir malonu, kur broliai vienybė sugyvena. Patys būdvardžiai gera ir malonu yra tiek panašus, kad jie vartojami skirtingose vietose kaip sinonimai. Apie aliejų galima sakyti, kad jis yra geras, o taip pat ir malonus. Apie Dievą galima sakyti, kad jis yra geras, o taip pat ir malonus. Ir šiaip mes patys, kai vartojam tuos žodžius, irgi naudojam kaip būdvardžius. Ir nepaisant to, kaip sinonimus vartojam, ir nepaisant to, jie vis tik tai yra skirtingi. Ką padaro psalmininkas Dievo įkvėptas? Jis mėgina parodyti du žodžius, kurie turi tą patį turinį, bet yra skirtingi. Kitaip tariant, Ieva ir Adomas yra kaulas iš kaulo, yra tas pats, bet yra skirtingi, yra vyras ir moteris. Ir būtent tą turim atrasti ir bendruomenėje. Esam visi žmonės, tikintieji, broliai ir seseris, esam vienodi, bet taip pat esame skirtingi, kiekvienas su savo charakteriu, kiekvienas su savo gyvenimu. Taigi priimti kitą arba gyventi, sugyventi bendruomenę reiškia matyti ir šituos du dalykus, kad be kito aš negaliu būti bendruomenė ir kad kitas yra kitoks, nors mes esam iš to paties molio visi drėbti. Gražiai čia sužaidžia labai psalmininkas, mėgindamas tą perteikti ir labai sąmoningai pasirenka du įvaizdžius tam sugyvenimui parodyti – aliejus ir rasa. Vėlgi gal užbėgsiu už akių, yra labai skirtingi dalykai, bet tuo pačiu ir labai panašus, vienas be kito negali. Tai, ką šlovina psalmininkas, yra ne kiekybė, neužtenka, kad yra kitas. Kai nėra kito, iš vis jokių bėdų nėra. Atsiranda kitas, prasideda bėdos. Šeimoje labai taip gera, nu ne tai, kad gera, bet lengva pamatyti, kai pavyzdžiui, koks nors vaikas laukia broliuko ar sesutės, taip laukia, taip nori, kai atsiranda, tuoj įsijungia visi gynybiniai procesai, kodėl mama manim nesirūpina taip, kaip tuo mažyliu ir panašiai. Tai ne visada, kaip sakyti, ten, kur yra du, ar trys, ar daugiau, jau iš karto automatiškai bus sugyvenimas. Kaip tik priešingai, dažnai bus daug kivirčių, visokių nesklandumų. Sugyvenimas atsiranda ten, kur buvimas kartu yra pašventintas. Ir čia neatsitiktinai psalmininkas prisimena Araoną, kuris yra pirmasis kunigas, levitų giminės vadas, kunigų giminės vadas. Ir tai reiškia, kad mes iš karto turim matyti nuorodą į liturgiją. Brolių sugyvenimas vyksta liturgijoje. Mūsų kalba kalbant, mišiose čia įvyksta. Kaip gera žiū, kaip gera ir malonu, kur broliai vienybė sugyvena, kur broliai sugyvena tiesiog. Tai, kas pašventina tą susirinkimą, yra brangus aliejus. Aliejus, pasimtas įvaizdis, kuris išreiškia Dievo malonę. Karaliai prieš užimdami sostą buvo šventinami aliejumi, pašventintų aliejumi. Ir Senajam Testamente daug dėmesio yra skirta aliejui. Pats Dievas nurodo, kaip jį pasigaminti išėjimo knygoje 30 skyriuje ir sako, šitas aliejus bus šventas aliejus ir jūs jį turite laikyti šventu. Ir jeigu kas nors sugalvotų pasigaminti tokį patį aliejų būtiniam naudojimui, tas žmogus bus nubaustas mirtimi. Ir visa tai, kas patepama tuo aliejumi, pradedant karaliaus galvą, šventykla, bet ką, kur tas aliejus
kas tuo aliejumi paliečiama, tampa pašventinta. Taigi ir broliai liturgijoje tarytum tampa pašventinti. Ką reiškia būti pašventintu? Arba ką reiškia būti šventu, truputėlį užsiminiau vakar, tai reiškia priklausyti Dievui. Tai, kas yra pašventinta, yra išimta iš pasaulio ir tai yra Dievo nuosavybė. Bažnyčia, susirinkimas yra Dievo nuosavybė. Dėl to ji yra pašventinta ir šventa. Įdomu, kad tas aliejus pilamas gausiai, tą labai aiškiai išreiškia psalmės antra eilutė, varvantis aliejus ant galvos, varvantis ant barzdos, Araono barzdos, kol nuteka ant jo apdaro apykaklės. Čia turim įsivaizduoti gerą uzboną aliejaus, kuris pilamas ant galvos, bėga per visur per barzdą ir galiausiai visur per apykaklę. Kai mes krikštijam vaikus, tai ten nykščio galu biškelį patepam kaktelę, žodžiu, o iš tikrųjų reikėtų tiesiog vat, nuplauti aliejumi, pašventinti. Kodėl tas įvaizdis toks parinktas? Nes jis išreiškia gausą, Dievo malonės gausą. Nesitaupo Dievas, pila gausiai ir tas sunkiasi visur, kur tik įmanoma. Graži ta metafora išreiškianti Dievo dosnumą. Bet čia taip pat labai svarbu, nes galėtų psalmininkas sakyti, kad nuo galvos per barzdą varva ant sandalų, tai mes suprastume, kad tikrai jau visas permirkė žmogus tame aliejuje, bet pasirenka labai sąmoningai tvarką galva, barzda, apykaklė. Kodėl? Pirmiausia, gal paaiškinsiu, kas ta apykaklė. Gali būt, kad tai yra tiesiog liturginio drabužio, sakytume, arnoto viršus, ta lenkta tokia puošnė apykaklė, kuri irgi prisisunkia tuo aliejaus, paprastai drobiniai drabužiai, tai labai nesunku įsivaizduoti, kaip ta tarsi kempinė sugeria aliejų. Bet greičiausiai tai yra liturginio drabužio detalė, kuri irgi vadinama apykaklė, bet jo šventajame rašte, jo pavadinimas dar yra efodas. Kas yra tas efodas, pabandysiu paaiškinti. Dievas nurodo, kaip turės apsirengti kunigai, labai smulkmeniškai. Nurodo, kaip palapinė turės būti pastatyta, kokia jinai atrodys. Visa tai yra skirta, kad žydų tauta išsiskirtų nuo kitų tautų, kad turėtų grinai savo tradiciją, būtų tokia išskirtinė, kitokia negu kitos tautos. Ir aišku, liturginiai drabužiai irgi reikėjo juos pasisiūti kitokius, ir pats Dievas padiktuoja, kokie jie turi būti. Viena iš tų rūbų, liturginių rūbų detalė yra efodas. Tai yra toks kaip lemenė, įsivaizduokit, vat užsimenat, kaip lėktuve, kur rodo, reiškia, ten tokia užsimeta lemenė, kažkas panašaus. Viršutinis drabužis, vėliau virtęs jau krikščionių tradicijoje arnotu, puošniu arnotu viduramžiais, su brangakmeniais ir panašiai. Tai tas efodas, jis turėjo du antpečius, po kelis akmenis ant kiekvieno, kurie simbolizavo Izraelio giminės. Taip pat nuo tų antpečių juostelės dvi į priekį ir į nugarą. Ir čia toksai kvadratinis skydas su 12 akmenų, kurie simbolizavo visą Izraelio tautą, 12 giminių. Taigi tas aliejus bėga nuo galvos per barzdą, ir jeigu barzda iki čia, gera barzda, iš karto varva ant tų akmenų, kurių kiekvienas turi savo vardą Izraelio giminės. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad aliejus šventina visą Izraelio tautą, pradedant nuo galvos, tai yra nuo Araono, nuo kunigo, per jo barzdą ant tų akmenų. Ir tokiu būdu yra išreiškiama ir hierarchijos esmė,
mes irgi tą hierarchiją išlaikom. Pirmiausia, popiežius, jis yra Dievo laiminamas, Dievo šventinamas. Per jį tada visa bažnyčia kaip tauta, visas kūnas irgi yra šventinamas ir laiminamas. Taip pat svarbu suvokti, kad šitoj hierarchijoj ta tvarka išduoda ir tai, kad aukštesnis turi rūpinti žemesniu. Tėvai prižiūri vaikus, vyras prižiūri žmoną, karalius prižiūri tautą, pranašai prižiūri karalių. Visi jie yra pavaldus Dievui, kuris šventina ir kuris per tą hierarchinę tvarką rūpinasi. Galim ir dar kitą linkmę nueit. Galingas turėtų rūpinti silpnuoju, koks nors veikas, neįgaliuoju, turtingas, vargšu ir panašiai. Dėl to, kai mes kartais bažnyčioje pastebėjau, labai susijautrinam, kai pradedam kalbėti apie Afrikos vaikus, bet visiškai nesam jautrus, kai reikia kalbėti apie, nežinau, Pakutuvėnų kaimo vaikus. Galbūt, nu ar kažkokio kaimo, kur tikrai yra vargšų reikalingų pagalbos. Neturėtume, būdami, tarkim, pečiai, galvoti apie kojų pirštus. Turėtume pagalvoti apie rankas, visą tai, kas yra arti pečių. Taigi ta idėja rūpešio irgi labai gražiai yra išreikšta šitoje psalmėje. Dar svarbu tai, kad tai, jog aliejus pilamas nuo galvos ir paskui per barzdą krinta ant to efodo, tai nereiškia, kad galva yra šventesnė. Kaip kartais mums atrodo, kad šventas tėvas, tai va čia jau, nu va čia tai jau tikrai labai labai šventas, arba koks kunigas tai labai šventas, aš tai ką jau čia nuodėmingas ir taip toliau. Tai, kas yra šventa, yra aliejus, ne galva, ne kaklas, ne apykaklė, kitaip tariant, ne popiežius, ne vyskupas. Visi mes vienodai šventi, nes visi mes esam paliečiami to paties aliejaus. Arba Dievo malonės, kuri šventina visus. Ir dėl to vienodai davatka bažnyčios, kuris sėdi kiekvieną dieną, vienodai šventa, negu ten tarkim žmogus, kuris yra tik kartą pakrikštytas ir galbūt tik per šventes pasirodo bažnyčioje. Tas atsakas, moralinis šventumas, taip, jis gali skirtis, bet tokia priklausimo Dievui prasme arba jo malonė nuo to nesikeičia. Nėra, kad kažkas gauna jos mažiau. Tai man tas irgi labai gražu, kad liturgijoje mes visi esam iš tikrųjų broliai ir seseris, nes visi esam vienodai šventi. Kitaip tariant, visi priklausom Dievui. Pasižiūrėsiu, ką čia esu dar prirašęs. Antrasis palyginimas, kurį pasirenka psalmininkas, yra Hermono rasa, kuri krinta ant Ziono kalnų. Rasa yra gyvenimo simbolis, gyvybės simbolis ir tai, kas drėkina sausą žemę, tai, kas duoda derlių paskui, leidžia rastis derliui. Labai stiprus tas įvaizdis, nors Biblijoje jis turi kartais ir labai neigiamą prasme. Pranašas, neatsimenu dabar kuris, Ozėjas labai mėgsta rasą. Kalba, gal ne jis, nesu tikras, bet yra viena vieta, kur kalbama apie tautos meilę, kuri kaip rasa. Reiškia, čia buvo, čia nebėra. Arba ten ištikimybė kaip rasa. Saulė pašvietė ir dingo. Bet šitoj psalmėje rasa, jinai suvokiama labai teigiama prasme, kaip tai, kas drėkina, kaip tai, kas leidžia rastis derliui.
Ir čia labai stipri metafora, jeigu mes pagalvosim, kad ir mes turėtume tapti rasa. Tai reiškia ta, kuris susigeria, jos nebesimato ir duoda galimybę rastis kažkam, vaisui, augalui. Tas toks nuolankumas, mažumas dėl kito. Neužgošti kito gyvenimo, neapsunkinti kito gyvenimo, bet vat ištirpti vaisingai, leidžiant kitam skleistis. Tai tą tėvai savo gyvenimais pajunta, kaip jie leidžia skleistis vaikams, patys po truputėlį taip va mažėdami, ištirpdami. Hermonas pasirinktas irgi neatsitiktinai, vienas ir vienintelis gražus kalnas Izraelyje, iš visur matomas, beveik 3 km aukščio, didingas. Ir va ta Hermono rasa, jinai iš tikrųjų ir sniegynai tuo pačiu, čia galima ir apie tai galvoti, tirpdami pripildo Jordano upę, kuri ištvinsta ir paskui drėkina visą žemę ir netgi iki pat Jeruzalės, žodžiu, ta drėgmė, galimybė išgyventi, vanduo apskritai egzistuoja. Tie, kurie esat buvę Jeruzalėje arba Izraelyje, tai nesunkiai galit pastebėti, kad Hermonas ir Sionas arba Jeruzalė, juos skiria 200 km maždaug. Taigi, kaip psalmininkas sako, kad tai lyg Hermono rasa, kuri krinta ant Ziono kalnų, tai jis turi mintyje vėlgi tą pačią gausą. Tiek daug tos rasos, kad ji nespėja susigerti, kad jinai teka paviršiumi iki pat Jeruzalės, kur nėra jokių kalnų, bet poezijoje tie kalnai gali irgi, kalvos gali aukti ir tapti kalnais. Taigi, bet kuriuo atveju idėja yra ta, kad mes leidžiam kitiems aukti, leidžiam kitiems gyvuoti, duoti derlių, kiek mumise yra tos rasos, turėtume pagalvoti. Viskas nuo Dievo malonės ima žaliuoti ir net sausa žemė, bet taip pat ir pasipildo povandeninės versmės. Taigi galim galvoti ir apie tai, kad mes ne tik išoriškai, ta bendruomenė, tas sugyvenimas, ne tik išoriškai turėtų atgaivinti žmogų, bet ir jo vidų, paliesti jo gelmes, ten pripildyti Dievo malonę. Graži man mintis yra apie tai, kad tas atstumas išreiškia ir taip pat galimybę melstis už tuos, kurių šalia nėra. Iškės, kad mūsų malda, jinai neapsiriboja tik tai Hermono kalno papėdę, bet kad mūsų malda gali plisti tolyn. Mes galim melstis už tuos, kurie yra užsienyje, kitame pasaulio gale. Močiutės nuolat meldžiasi už savo anūkus, kurie yra kažkur emigravę. Galime melsti už mirusiuosius, kurie prieš daugybę amžių galbūt net yra iškeliavę ir mirę, už visą savo giminę. Žiūrėk, kad Dievo maloniai nėra atstumų, kad visa yra pasiekiama Dievo maloniai. Ta mintis man irgi labai, labai graži. Belieka atrasti, kaip vis tik tai tie du pavyzdžiai, Hermono rasa ir aliejus, kaip jie tarpusavėje susiję, nes pagal tą logiką, kurią pristačiau kalbėdamas apie gerą ir malonu, kaip jie persipinę tie dalykai ir tokiu būdu išreiškia sugyvenimą. Vadinasi, ir šitie du pavyzdžiai, kurie irgi neatsitiktinai būtent du, turi kažkaip tai tarpusavyje būti susijęti. Ir tas susiejimas vis tik tai, nors ir sunkiai pastebimas, bet yra. Jeruzalėje žmonės meldžiasi šventykloje ir kunigas vadovauja liturgijai, prašydamas Dievo palaimos, Dievo palaiminimo,
kuris reiškėsi drėgme. Žodžiu, Jeruzalėje žmonės šaukėsi Dievo, kad jis laimintų žemę, kad žemė duotų derlių, taigi reikia rasos. Biblijoje rasa neatsiranda iš niekur. Biblijoje rasa yra Dievo dovana. Dievas duoda rasą, Dievas duoda lietų. Taigi šventykloje meldžiamasi, kad Dievas duotų lietų, duotų rasą. Rasa viską gaivina, viską drėkina, auga augmenyje, auga alyvmedžiai, kurie duoda aliejų, kurie duoda vaisius, iš tų vaisių spaudžiamas aliejus, kuris yra atnešamas į šventyklą. Šventykloje jisai tampa pašventintu, jį naudoja apeigose, garbindami Dievą ir prašydami lietaus, prašydami rasos. Toks ciklas viskas persisukė, persipinė. Žodžiu, nebus aliejaus ir nebus Dievo garbinimo, jeigu nebus lietaus. Jeigu yra lietus, rasis aliejus, aliejus išprovokuoja lietų. Nu, sakyčiau, va taip bandyčiau susijęti. Dabar, jeigu kalbėtume apie žmonių gyvenimus, iškės, kodėl mes vykstame į Jeruzalę, kodėl mes vykstame į Pakutuvėnus, kodėl mes vykstame į Pivašiūnus ar dar kur nors, tai nėra turistinių kelionių tikslas aplankyti, nusifotografuoti, pasidėti varnelę. Mes atvykstame garbinti Dievą, prašyti, kad jis palaimintų mūsų gyvenimus. Ir einame į gyvenimą, kuriame galime garbinti Dievą. Iškės tas pats ciklas, tas pats užburtas ratas. Nėra gyvenimo be Dievo garbinimo. Dievo garbinimas įmanomas tik gyvenime. Labai panašiai, žodžiu, mums reikia nuo Velykų iki Velykų taip va sukti tuos ratus, nuo atlaidų iki atlaidų, atvažiuojam į atlaidus, kad Dievas mus palaimintų, kad galėtume darbuotis ir galėtume jam dėkoti, vėl atvažiuodami į atlaidus. Gražiai tas persipina ir labai prasmingai. Ir visa tai yra broliškas sugyvenimas. Būtent, kai mes susirenkam į šventąsias mišes, galim ištarti kaip gera ir malonu, kur skirtingi broliai vienybėje sugyvena. Ir paskui parsinešti tą vienybę į savo namus, skleisti toliau tą aromatą Dievo malonės, aliejus, kuris kvepia, kuris teikia sveikatą visom prasmėm, dvasinę sveikatą, psichinę sveikatą, Dievo malonę, gydo mūsų santykius, mūsų gyvenimus. Ir tada mes galime iš tikrųjų stebinti kitus. Kokia yra realybė? Ar šiandien tikrai daug kas gali, žiūrėdamas į bažnyčią, pasakyti, žiū, kaip gera ir malonu? Realybė yra kitokia. Labai dažnai iš bažnyčios padvelkia ne meilės aromatu, bet nuodėmės dvoku. Svarbu turbūt suvokti, kad ne mūsų pastangomis tas vyksta. Krikščioniškoj perspektyvoj siūlyčiau perskaityti šią psalmę, suteikiant galvai, tai lyg brangus aliejus ant galvos, Kristaus vardą. Kristus yra galva ir Kristus, nuo jo pradeda bėgti tas aliejus, aukščiausiasis kunigas, laiškė žydams vadinamas, taigi nuo jo varva ant mūsų, ant jo kūno narių, bažnyčios, visą šventinant ir būnant kartu. Tai kaip piktinamės žmonių gyvenimais, žmonių elgesiu, galbūt turėtume galvoti, kad liturgija yra tai, kas mus šventina. Liturgija yra tai, kur mes iš tikrųjų esam perkeičiami, kitokie. Bent mišių metu mes visi esam iš tikrųjų kitokie. Paskui, išeidami iš bažnyčios, ypač jeigu tai mišri parapija, tai tuoj pasimato, kaip lenkai su lietuviais Vilniuje moka pasisveikinti, moka vieni kitus praleisti, išeiti ir moka galvot vieni apie kitus, ne apie save. Yra kur stengtis,
bet dėkokime Dievui, kad Jis tą darbą vykdo, kad Jis šventina ir kad Jo dėka iš tikrųjų pasaulis nustemba, dažnai stebisi šiandien žiūrėdami į popiežių Pranciškų ir į sveiką bendruomenę, galime iš tikrųjų nustebti ir mes. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen.